Mano katė Mika. Kviečiu susipažinti su ja iš arčiau. Čia uodega. Mika labai mėgsta šokinėti ant spintelių, stalų, palandžių. Vaikščioti turėklais. Ji tai atlieka laviruodama uodega. Nes uodega katė padeda išlaikyti pusiausvyrą. Ir ji gali atlikti pačius sudėtingiausius akrobatinius triukus. Čia letenas. Mikutė labai mėgsta praustis. Letenėlės yra puikiai prausimuose priemonė. Padeda katei išvalyti net ir sunkiai pasiekamas vietas. Pavyzdžiui, už ausų, kaklą ir snukutį. Ji palaižo kelias syk savo letenėlį. O tada jie nutrina vietas, kurių negali pasiekti liežuviu. Čia kailis. Mikos kailis labai švelnus, kaip pliušinio meškiuko. Kailis atlieka svarbią apsauginę funkciją. Jis saugo katę nuo žalingo aplinkos poveikio, vykdo termoreguliaciją, kai šalta, sušildo, kai šilta, atvėsina. Čia akis. Lyginant su žmogumi, katės daugelį mato naktį, bet prasčiau dieną. Katė yra naktinis plėšrūnas, todėl jai svarbu matyti silpnoje šviesoje. Tačiau visiškoje tamsoje katė matyti negali. Čia ūsai. Mano katės ūsai labai ilgi. Daug kam atrodo, kad ūsai tik dėl grožio, bet jie yra kačių gėtimo organai. Ūsais katė gali nustatyti objekto buvimą, dydį, formą, jo nematydama ir prie jo neprisiliesdama. Jei katė nukirpsime ūsus, į dienos metu sunkiai orientuotųsi net gerai pažįstamoje patalpoje. Čia nosis. Mikos nosis labai miela, man jos nors gali esti. Įdomu tai, kad katės nosis struktūra yra unikali, lygiai taip pat, kaip ir žmonių pirštų antspaudai. Todėl pasaulyje nėra dviejų vienodų kačių. Čia ausas. Mikos ausas tačias, bet kai jie įdomiai klausosi, ar kai aš ją glostu, ausas priglaudžia. Kad ties ausas tai vienas svarbiausių bendravimo instrumentų. Jis judinti padeda 20-30 raumenų, kurie leidžia katei pasukti ausis 180 laipsnių. Judinti vieną ausį, nejudant kitai, ausį sukioti, pakelti ir prispausti prie galvos. Mano katė yra britų trumpa plauka. Spėjam, kad šios katės Europą atkeliausia romėnų kariais, kurie mėgino užkariauti Angliją. Jos gyvensas šalia fermų, ūkinių pastatų ar sodybų, kur reikėjo mažinti peles. Šios katės tikrai talentingos medžiotojas. Mano Mika taip pat gaudo peles, pagavusi jas atnešė ir padeda prie durų ant kilimėlio. Tikiuosi, jums patiko mano pasakojimas.